O dabar turiu pasiūlymą, aš taip pat norėčiau surizikuoti ir vienai iš esančių damų padovanoti meilės serenadą. Tai merginai, kurie atsidurs šią scenoje su manimi, reikės tik pasėdėti, pabūti mano partnerę. Iš karto klausimas esančiam čia merginom ir damom. Ar kuriai nors iš jūsų gyvenime, nors vienas vyras yra dainavęs meilės serenadą? Pakelkit ranką, kam yra jau dainavę. Vienai dviems moterims. Statistika nėra labai palanki vyrams. Aš šiandieną bandysiu reabilituoti mūsų vyriškąją giminę. Ir tiesus klausimas, ar būtų mergina, kuri norėtų su manimi pabūti čia... Ji pakelė... Aš tau šitą padarysiu asmeniškai Šiauliuose, pažadu. Ok. Paplojame mūsų pirmai. Beje, vieną kartą teko daryti iššūkį dainuoti meilės serenadą iš karto dviem moterim. Čia tavo vieta, prašau atsisėsti čia. Ir visus šitos dalykus galima taip pat panaudoti ir šventėje, tiek vestuvėse, tiek draugų būrelėje, tiek renginiuose. Ir viskas susideda iš paprastų dalykų. Aš užduodu klausimus savo meilės objektui, jie man atsako. Ir aš privalau iš jos duotų atsakymų sukurti meilės serenadą jai. Tai yra, dainos iš vis nėra, neegzistuoja nieko. Egzistuoja tik jį ir aš. Ko esi vardu? Sandra. Sandra, Sandra, ar gali dabar save įsivaizduoti, kad tau yra 18 metų? Galiu. Gerai, visiems įdomu, kiek tau iš tikrųjų dabar. 22. Labai nesunku įsivaizduoti, 4 metai atgal. Tu esi dar netekėjus. Ruošiuosi. Dabar įsivaizduok, tau 18, tu nieko nesiruoši. Ir tu jauti, kad pati tave kažkoks vyras kreipia didelį dėmesį, tau skiria daug laiko, tau daug žada. Ir dabar vat, keli atsakymai. Kur tu norėtum nuvykti su juo į kokią šalį, į romantinę kelionę? Prancūzija. Prancūzija, labai gerai. Ką norėtum valgyti su juo sėdėdama kur nors restorane ar kitur? Kokį nors desertą. Norėtum valgyti desertą, mėgsti saldumynus, labai gerai. Sandra norėtų į Paryžių, į Prancūziją tiksliau ir valgyti desertą. Ką norėtum gerti, koks gėrimas būtų jūs abiejų? Raudonas vynas. Yes, raudonas vynas. Ir gerai, jeigu ateitų toks momentas, tau, tavo gerbėjas nori padovanoti automobilį naują. Koks tai būtų automobilis? Ferraris. Ferraris. Spalva, žinau, kad raudona. Taip. Raudona, gerai. Sandra, dabar dar vienas dalykas. Ar norėtum turėti kokį nors gyvūną, gauti dovanų? Katiną. Dovanų norėtų gauti katiną. Katinas, gerai. Ar norėtum susilaukti vaikų? Ir kiek? Nu, minimum vieną. Minimum vieną, gerai, vieną. Ką tu norėtum iškrėsti, vat, tokio neįprasto, labai valiukiško ir vat, net ekstremalaus dviese, vat, arba tu viena, ką norėtum padaryti gyvenime, kad net tu pati sudrebėtum nuo to, ką tu padarėjai? Kadangi bijau aukščio, tai norėčiau su oro balionu skristi. Skristi oro balionu norėtum. Labai gerai. Ir dar vienas klausimas, ar norėtum turėti savo nuosavą būstą kažkada? Taip. Koks tai būtų būstas? Didelis dviejų aukštų namas. Didelis dviejų aukštų namas. Dabar man reikėtų šiek tiek, kad tu nupieštum savo išrinktojo bruožus. Kokio jis ūgio turėtų būti? Gan aukštas. Gal galėtum įvardinti centimetrais? Net nežinau, 1,80 m. Tai čia visi aukšti, 1,80 m, 1,80 m. Nu, 1,90 m. 1,90 m. Koks jo kūno sudėjimas turėtų būti? Stambus, lieknas, raumeningas, kaip tu įsivaizduoji? Lieknas. Lieknas toks visai, ne? Gerai. Ir kokie jo plaukai turėtų būti? Tamsus. Tamsus plaukai. Kiek jis turėtų uždirbti per mėnesį? Pinigai nesmė. Visiškai nesmė. Kiek tu norėtum, kad tau skirtų per mėnesį vat, tavo šukuosenai, manikiūrui, pedikiūrui ir taip toliau, makijažui? Pati užsidirba. Tau iš vis nieko nereikia, uždirba pati. Gerai. Aš dabar paprašysiu visų čia esančių salę man padėti priminti, ką ji atsakė. Ji norėtų išvykti į Prancūziją. Norėtų gerti raudoną vyną, į Paryžių būtent, Paryžius čia sakėt, į Paryžių, gerai. Į Paryžių gerti raudoną vyną, norėtų valgyti desertą, dovanų norėtų turėti gauti gyvūną katiną, automobilis būtų tik raudonas Ferrari naujas, vyras jos turėtų būti 1,90 m, turėtų būti lieknas, pinigų visiškai jinai iš jo neprašytų, jinai pati netgi viskas save pati savo nusipirktum. Vyras iš vis tau finansiškai neturėtų būti, ne? Nerūpi. Čia rimtai turi jokauji? Rimtai? Manau, kad daugelis tavim čia netiki, bet tiek to. Gerai, kas dar buvo? Dar buvo oro balionų norėtų skristi ekstremaliai.
Kas dar? Dviejų aukštų namo jinai norėtų. Su... Raudoną vyną jau minėjau. Va, norėtų turėti minimum vieną vaiką. Ką aš dar praleidau? Viskas? Kas? Mano tamsus plaukai turi būti. Gerai, 1,90 m tamsus plaukai. Ir iš tų visų dalykų, ką dabar jinai atsakė, aš bandysiu jai sukurti meilės serenadą. Ir kaip primenu, ar ne, improvizacija yra dalykas, kur žmogus gali susimauti ir jam visiškai neskauda. Tai jeigu man nepavyks, jūs man paprasčiausiai paplogit, nes man neskaudės. Ok, linkiu visiems gero laiko, o mes su Sandra keliaujame į meilės guolį. Taip, Sandra, bus. Sandra, mano žvilgsnis sutikai ir atrodo, tu per pusę truputį nuplikai. Suprantu, kad tai iliuzija, taip tu mane prie savęs bandai pritraukti. Aš žinau, kad su tavim aš galiu laimę prisišaukti. Sandra, aš tavo norus išpildysiu tikrai, nes esu 1,90 m ant mano galvos juodi plaukai. Sandra, mano lieknas matai ir ilgas kūnas, 1,90 m, bet jeigu tu norėtum, tai malonumas. Malonumas su tavim į Paryžių man šiandien būtų nukeliauti, kur galėtume mes su tavim mažutė truputį papramogauti. Štai stalelis, štai butelis raudono vyno, bet nėra deserto, pasiskolinsiu iš prancūzo aš kaimyną. Sandra, pirmoji vyno taurė skirta tau, o antroji iš kaimyną aš vokti iš jo jau pripratau. Tu žinai, kai mes išgersim raudono karšto vyno, aš Ferrari tau, Sandra, dovanosiu. Tu šiandieną pasakėjai, aš noriu dar daugiau. Ir tada virš Ferrari aš oro balioną pamačiau. Štai sėdim mažutėme su tavim oro balione, žiūrim, kas darosi Paryžiaus tenai apačioje. Tu sakai, gal šokim dviese, mielas mano, iš baliono. Aš sakau, žinai, gal pasilikim čia, nes aš sveriu gi ne vieną toną. Balionė skrenda mes, debesis virš mūsų ir saulutė, ir atrodo jau beldžiasi pilvuką pirmas mūsų vaikutis. Oro balionas, Sandra, žinok, yra labai pavojingas. Tu žinai, kad mes tenai stovim. Taip, taip, ten buvo mūsų pirmas. Sandra. Dėkuojame, Sandra, tau.